I'm tickled pink that things are rosy and skies are blue once again. Let the Labas rytas, Lavina, labas vakaras. Taigi, pirmadienis, nauja savaitė. Prausiausi taip, o staigi mane pakvietė varyti į degalinės tenai pas mačiutę pasiimti. Dabar su mačiutė atvarėme pas mano mamą į darbą. Mačiutė apsiprekins, tada vešime mačiutę namo. Tada vėl grįšime pas tave namo ir tikriausiai pasimokysime biškį programavimą. Taip, vakar jau biškiuką pasimokėm visai neblogai, tai tas yra gerai. Bet šiaip, šiandien reikės dėti darbą tikrai. Vakare važiuosime paskui vėl į Vilnių, todėl dar ten mokysimės. Taip, dabar lėkime savo dieną, būkime laimingi ir visokime kiek įmanoma. Ir taip pavažiuojame vėl į Jūtmergę. Pasidarėm su darbus, viskas yra labai gerai. Pilnas bakas kūro, ramutės tuo irgi. Važiuosime į Vilnių vakare, kaip ir kalbėjau. Todėl dabar per šį laiko tarpą pasidarysime dar kelis darbus nesijusius epizodu, o po to galbūt dar kažką nufilmuosime, galbūt dar kažką nuveiksime namė ar kažkas panašaus. Tiesiog, kai yra tiek daug epizodų pas mus jau išleista, jau žinote, kad tai yra kiekvieną dieną yra tie. Tie patys rutiniški namų ruošos darbai, todėl jų labai epizodas nekišam ir nekalbam apie juos. Taip, apuna klausimų, dėl ko tada Aivaras daro tokius trumpesnius vaizdo įrašus, dėl to, kad nebekeliu tokių bereikalingų scenų, arba ta prasme scenų, kurios kartuojasi jau labai daug laiko. Ta prasme, tiesiog tas pats per tą patį, manau, jums irgi atsibosta, todėl stengiuosi dabar padaryti epizodus biški trumpesnius, bet su vis nauja informacija, arba tokia bent jau biški normalesnė ir gražesnė, o nepasikartuojančia kiekvieną. Kambariai biškiuką apsvarkyti, jisai neblogai, ta prasme, išlaviau savo kambarį, čia jūs išlaviau, išploviau grindis. Žodžiu, padariau toks kaip ir visus namų ruošos darbus, kaip ir reikėjo, malką dabar prisinešiau, sesiai indus išplaus, bent jau kokį darbą pasidarys, čia visus sutvarkiau, viskas normaliai. Šelmytė iš savo gert numetė, ta prasme, pradėjo turinėti vėl, būna į kartus užėjina specialiai, tiesiog mėta savo atsigerti ir visio. Nesprantu, kodėl net taip daro. Bet aš mes specialiai. Pakai tipo prieit ar kažką, bet svarbiausia, daviau valgyti viską, aš jai daviau. Dabar turėtų nenumest, užfiksavau. Vėsų laukia tikrai vėsų, bet geras, man gražu, nuostabu. Droną tikrai nekelsiu į viršų, nes aš matau, kaip medžiai linguoja, tai aš jau matau, kaip dronas linguos bus. Jau, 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 ir vėl Aivaras bėga, vėl traukia droną iš viršūnių, todėl geriau to mums nereikia. Taip, reikia varyti, draugai, dabar pasimokyti biškiuką daugiau programavimo, ta prasme, pasiskaitinėti, pasižiūrėti ir žinoma, paskui viską damušti barakę, bet... Iki tol reikia biškiuką atnamė. A taip, fidget spinners for life, ane? Wow! Čia kai baigėsi drendas ir tada tu pradėti tipo mėgautis jais. Ką mums jie reikalingi? Va, murziukas kimarina, kaistutė kimarina. Kompas mėga reikia jungti, nes kaip kitai programavimo mokintis. Va, pažiūrėsime, kas čia kaip gera. Tai aš mes šiaip ir laukiu ir nelaukiu rytojus, nes kaip ir norisi parašyti tą egzą ir bus ramu, ir kaip ir toksai, ai, kad tik nebrysti. Viena problema yra su šito kompiuteriu, kai ją pastebėjau, tai vaginai, įjungi kompiuterį, juodas ekranas vaizdo nėra. Paėmė, išjungi kompą, vėl įjungi kompą, vaizdas atsiranda. Nežinau, ar jūs esate susidūrę su tokia problema ar ne, bet jei esate, parašykite komentaruose, kaip jūs ją išsprendėte, pavyzdžiui, ar net tiesiog irgi parašykite, tada žinosiu, kad nevanama man tokie dalykai vyksta. Tiesiog grinai tiesiog, o dabar vėl veikia viskas gerai. Aivaras valgyti, Albele, kaip sudedara valgyti, va. Ir Aivaras valgo jos maistą, kurį jinai davaro su savo pati. Tad ne, kad taip lengvai va paimam. Kaip kalu, tobla, tai va. Ir kas ką daiktus, varysiu lygdą tai. Ko man reikia į Vilnių? Rankšluosčių ir maikės būtinai, treningų vienų ir kaip ir šia, ne? Kaulutę nusileidau, pasata žiauri purvinas, ta prasme, pažiūrėkit, kiek daug purvo, ta prasme. Insane. Nu, aš susidėjau daiktus, kas nieko nepamiršau. Jo, kiek daug purvo, ne? Bet ir vėsų biški laukia. Ką pasačiau, biški purvinas, bet nie. Tai va, suskroviau visus daiktus, ta prasme, kažkaip man labai pasna, atrodo, kad kažką vėl pamiršiu, bet tikėkime, ne. Va. Nu, bet barakė yra, tai nereikia peiliukų, tipo skūstis, prisiminu, kad barakę dar turiu, todėl ramu. O taip, ką čia dar. Ir va, taip, Lidlė, visur pabuvom, bet nieko nefilavom, dėl to, kad buvo, tai va. Bet nieko buvom, taip, tai dabar yra 6 valandos vakaro, važiuojame į Vilnių.
atvarėm į braką. Ko man reikia dabar, tai vazeliną. Gerai, kad turime jo. Tarsime, kažkas yra nuosi ir kažkas, ką aš žinau, kažkai žodžiu yra, bet labai ne, man nepatinka, reikia pastebti, kad nebūtų bairių. Ir plamai, visą sausą odą, lubas skilinėja, čia viskas. Čia kakta visą sausą, kas čia daro, žinom, nesuprantu. Ai, ai, ai. Nu žodžiu, pavažinėjom po Vilnių ir puolame sumontuojame šį epizodą ir tada paskutinį skirtą laiką paskirsime teorijai, vadinamai tiesiog skaitimams ir panašiai, tai va draugai. Ačiū, kad žiūrėjote, sutiksime rytoj, nežinau, koks epizodas gavosi, galbūt labai prastas, galbūt ne, bet jie gavosi tiek, myliu visus, sutiksime rytoj, iki. Yeah! Gyvenimas yra gražus, tikrai yra toks. Tausime tikrai. Galbūt jis bus labai trumpas ar kažkas panašaus, bet neturiu kam daugiau pasakyti, prasme, realiai galėčiau ištemti, galėčiau pakalbėti motyvacinėm ten kalbom ar kažkas tokio, atsakyti visą klausimus ir panašiai, bet nežinau, ar verta, ta prasme, taip buvo klausimų tenai, su jo programą montuoju video, tai su Adobe Premiere, su kuo filmuojate su telefonu, žinoma, kai matytas 8, tada, ar pašaukai kariuomenę, tai tikrai nepašaukai, nežinau, atsakiau šitą klausimą, ne, bet tikrai ne, ten viskas normaliai buvo su to laišku, ten visokius apgavau. Jei prisigavote, ta prasme, tas laiškas taip atėjo, parodė, kad tu esi sąraše, kad tave, kai tu nieko nesimokysi, nedirbsi pakvies, bet taip, tai tikrai ne, viskas tvarkojate su tuo. Taip, kodėl ten kažkas nors veidą nerodė, ar kažkas panašaus, tai aš nenoriu pykčio ar kažko tai panašaus, tokių dalykų, ta prasme, aš rodu, va, iki čia ir vse, anoniminis gyvenimas, visi laimingi, viskas yra labai normaliai ir viskas liuks ir aš patenkintas ir visi kiti patenkinti, tobulą. Tokias visas takelės ir kaip ir tiek, draugai. Iki.